Sveiki, gerbimi patronai, ačiū, kad remiat šios savaitės trumpusios žinios. Pradėkim. Praėjusią savaitę paskelbta, kad Vengrijos vyriausybė pasirašė su Vokietijos kompanija Rheinmetall kontraktą dėl bendros Lynx pėstininkų kovos mašinos gamybos šioje valstybėje ir tiekimo ginkluotosioms pajėgoms. Taigi Vengrijos ginkluotosios pajėgos taps pirmosiomis naujosios Lynx pėstininkų kovos mašinos naudotojomis. Dėl galimo šių mašinų įsigymo Rheinmetall taip pat derasi su Čekija, Australija, Kataro, JAV ir kitomis valstybėmis. Bendra vengriško kontrakto suma apie 2 milijardai eurų. Nors nėra skelbiama, kiek iš viso mašinų bus įsigyjama, neoficialių šaltinių duomenimis šis skaičius sieks apie 200. Tai bus didžiausias Vengrijos ginkluotųjų pajėgų pirkinys istorijoje. Lynx buvo pirmą kartą viešai parodyta dar 16-aisiais. Savo esme tai gili šaltojo karo laikų pėstininkų kovos mašinos Marder, vis dar esančios Bundesvero mechanizuotų brigadų pagrindų modifikacija. Lynx kainuoja maždaug 1,5 karto pigiau nei nuolat gendanti naujos kartos pėstininkų kovos mašina Puma, kuri nors oficialiai priimta į Bundesvero ginkluotę, bet jų kovos rikiuotėje yra vos kelios dešimtys. Lynx yra modulinė kovos mašina ir turi dvi modifikacijas, kurios skiriasi pagal savo dydį – KF-31 ir KF-41. Vengrija įsigijo sunkesnę modifikaciją KF-41. Jos svoris 44 tonos, keliamoji gale 6 tonos. Ekipažas 3 žmonės ir 8 karių pėstininkų skyrius. Mašina aprūpinta 1050 arklio galių dizeliniu varikliu ir automatinė pavarų dėže. Lynx ginkluota distanciškai valdomų Lanz bokšteliu su 30 mm Mauser patranka ir 7,62 mm kulkosvaidžiu. Lynx taip pat gali būti aprūpinta įvairiomis pasyvios ir aktyvios apsaugos priemonėmis. Vengrija nuosekliai perka Vokietijos šarvuočius. 18-aisiais su kompanija Kraus Maffei Wegmann buvo pasirašytas kontraktas dėl 44 naujų Leopard 2 A7+, ir 24 naujų Panzerhaubitz 2000 savaeigių artilerijos sistemų įsigijimo. Taip pat pagal šį kontraktą Vengrija gavo 12 naudotų senesnės kartos tankų Leopard 2 A4HU, kurie bus naudojami pratyboms. Įgyvendinus šį ginkluotės projektą Vengrija turės vieną moderniausių NATO šarvuotojų brigadų.